Vilniaus vakarinio aplinkelio teritorijoje ir jo prieigos esančių metalinių garažų savininkai jų iškeldinimą prašo pavėlinti. Savininkų teigimų sprendimas juos iškelti yra neteisėtas ir reikalauja jį atšaukti. Savivaldybė tokį sprendimą žada peržiūrėti. Reikalavimas skubiai nukelti Karoliniškių bei Lazdynų metalinius garažus jų savininkai vadina teisiškai nepagrįstais. Sostinės savivaldybė, planuodama vakarinio aplinkelio tiesimą, būsimajame jo kelyje pasitaikiusius garažus reikalavo iškeldinti iki rugsėjo 10-osios. To daryti neskubantys vilniečiai teigia nesantys nusistatę prieš aplinkelį. Tačiau garažų bendrijos vadovai, neišgirdę atsakymo, kur padėti tokį didelį jų skaičių, savivaldybės įsakymus pavadino buldozerio metodais. Juridiškai negali, jeigu nuo turėjimo dienos turi praeiti mažiausiai pusę metų, čia juridiškai, o čia davė terminą, kad per 2 savaitės žmonės nusiverskit garažus, viską į metalo laužą ar kur nori. Ir plus reketuoja to pačiu žmonės, mūsų kooperatyvo garažų narius. Čia yra grynas reketas. Anot garažų bendrijos atstovų savivaldybė sudarė specialią darbo grupę šiems reikalams spręsti, todėl ketinama laukti jos atsakymų. Iki šiol priimta sprendimą garažus iškeldinti, net nežinant, kada bus pradėti aplinkelio teisimo darbai, garažų savininkai reikalauja paskelbti negaliojančių. To sprendimą laukiam, kad jis negalioja, o toliau jau bus ta konversijos grupės nutarimai, sprendimai. Anot savivaldybės sudarytos garažų konversijos darbo grupės vadovo, nors į būsimo aplinkelio teritoriją patenkančių garažų nukelimas yra teisėtas, pats politikas pripažįsta, kad su jų nukelimu šiek tiek paskubėta. Tas įsakymas dėl skubaus garažų nukelimo iki rugsėjo pabaigos turėtų būti atšauktas arba pristabdytas, nustatytos kitos realios datos, turi būti pranešta, kaip bus sprendžiamas aplamai ne tik tai garažų nukelimo, bet ir parkavimo vietų klausimas. Manau, kad tas procesas nėra toks trumpas, bet jį galima visiškai ramiai, lygiagrečiai su aplinkelio tiesimu, derinant su aplinkelio tiesimo darbais, taip pat spręsti šitą klausimą. Anot politiko, iki šiol dar nenuspręsta, kur perkelti garažų masyvus. Todėl baiminantis, kad iškeldinus garažus beveik 2000 automobilių plūstelės į ir taip perpildytus miesto daugiabučių kiemus, politikai skubų jų iškelimą ketina persvarstyti su miesto vadovais. Vien 39 garažų bendrijoje buvo virš 1800 garažų, tačiau gavus pranešimą, virš 100 savininkų juos nugriovė. 5 kanalo žinioms, Vadimas Aniulėnas ir Juozas Raduševičius.